Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir aišku savaitgalis, nenumatyti epizodai, bet situacija verčia ir šiandien pratęsim tai, ką pradėjom vakare su Viktoru Tregubovu. Šiandien turim Alvydą Medalinską, politinių procesų stebėtoją, politologą. Sveiki, Alvydai. Labai diena. Tai neduoda jums savaitgalį ramybės, interesantai iš Lietuvos ir tame tarpe ir mes. Bet situacija jau tokia, kad norisi suprast, kasgi ten įvyko visgi. Ar tai buvo kažkoks gerai surežisuotas kažkurių tai Kremliaus bokštų planas, ar tai buvo chaotiškos valstybės veikėjų proveržis. Kokios jūs mintis ir kaip jos kito, stebint situaciją vakar ir užvakar? Nu, visų pirma, reikia atmesti, manyčiau, tą variantą, kad tai buvo Putino ir Prigožino kažkoks susitarimas. Nes kai aš apie tai išgirdau ir pamačiau komentarus, kad kiti sako, nu, čia spektaklis, cirkas, kad čia Putinas sutarė su Prigožinu, kad, pavyzdžiui, nuimti Šoigų, reiškia, be kokių reputacinių nuostolių Putinui, ar tą patį Gerasimo pašalti, ar generalitetą peržiūrėti. Kita, tai aš peržiūrėjau kai kurios Prigožino pasakymus ir aš supratau, kad jie turėjo būti labai nemalonus Putinui. Pasakyti dar anksčiau keletų dienų ar net savaitę iki viso šito, kas vyko. Dar aišku, kai kas sakė, kad galėjo būti tam tikras, reiškia, vėlgi spektaklis Putino interesuose, kad Putinas taip norėjo pagąsdinti vakarus, kad žiūrėkite, reiškia, jeigu čia labai siekite mano nušalinimo, čia pagelbėti Ukrainai, kad manote, kad čia, jeigu bus koks rimtas smūgis kontrpuolimas, tai čia Putiną nušalins, reiškia, nuo pareigų, tai žiūrėkite, kas gali ateiti. Ir iš tikrųjų mačiau ir ne vieną, tame tarpe kolegą, kuris iš tikrųjų buvo įsivėlęs į tokius svarstymus ir prasidėjo, kas geriau, Putinas, Prigožinas ir panašiai. Nors mano manimu, tai yra tiesiog dvi to pačio proceso pusės, to pačio putinizmo, rusiškojo fašizmo pusės, tik viena tokia labiau inteligentiška, vėlgi kiek ta inteligentiška, kalbant apie Putiną, bet vis dėlto, kita tokia brutali, reiškia, ir su tokiu pačiu veidu išiška tokia, reiškia, brutali. Bet Alvydai, tai yra ir dar kitų versijų, kad čia buvo tarnybos generalitetas ir galbūt nepasitenkinimas Putinu ir norėjimas tiesiog pakeisti viršūnėlę. Taip, visiškai gali būti, kalbant apie viršūnėlės pakeitimą, ir galbūt Prigožinui buvo įteikta, ir tarp kitko, kiek man teko matyti, kad net kai kurie artimi Putinui oligarchai kalbėjo, kad čia Prigožinas yra Bachmuto užkariautojas, tai yra naujas didvyris ir panašiai, gal tikrai Prigožinas įtikėjo tokiu savo naujoju amplua, reiškia, išeinančiu toliau nuo Sirijos, Afrikos ir pastaruoju metu, reiškia, nuo Donbaso. Kalbant apie Vagnerio veiklą ir toks vieto lygintojas, reiškia, kuris kovos prieš korupciją ir, reiškia, kitus dalykus. Bet aš manau, kad jeigu buvo tokie žmonės, kurie tokį dalyką numatė, kad taip galima patraukti savo pusę Prigožiną, tai vis tiek jie orientavosi vieną faktą, kurį tas pats generalitetas padarė. Tai yra, visi mano, kad, ar labai daug kas mano, kad Prigožinas pajudėjo dėl to, ką jisai pats viešai apkaltino, Šoigų, reiškia, gynybos ministrą, kad Rusijos kariuomenė apšaudė Prigožino Vagnerio, reiškia, pozicijas prie Bachmuto. Ir kaip jis sakė, kad pats, reiškia, Šoigų atvyko į Rostovą, kad šitiem dalykam suvadovauti. Bet faktas yra kitas. Tai yra prieš dvi savaitės pasirodė Rusijos gynybos ministerijos sprendimas, kad ir jisai palaikomas buvo aukščiaus valdžios, kad visa Prigožino komanda, įskaitant jį patį tikriausiai, turi pasirašyti tam tikrą kontrakto susitarimą su Rusijos gynybos ministerija. Ir ta era tokios visiškos laisvos, nepriklausomos nuo nieko privačios karinės kompanijos Wagner turi eiti pabaigą. Tai čia, jeigu staiga, nu, vienas dalykas, kad juodoji katė buvo perpėgus tarp Šoigų ir Prigožino, tai čia yra visiems žinomas faktas. Ir aišku, kad tam pačiam Prigožinui čia atrodė, kaip vos neeiti nusilenkti Šoigų, reiškia, kad čia jis duotų tą kontraktą jo Vagnerio, reiškia, visai šitai komandai atrodė, matyt, žeminančiai Prigožinui. Bet aš manau, kad Prigožinas visų pirma yra verslininkas. Ir jisai galvoja apie verslo interesus. Ir ką jis suvokė labai gerai,
kad jo interesai ir ne tiek Donbase, bet visų pirma Afrikoje ir Sirijoje labai stipriai nukentės, kad tai jam bus labai didžiulis smūgis. Nes tokiu atveju tie, kas vadovaus šiem procesam, vadovaus ir Wagnerio veiklai Afrikoje ir Sirijoje, kurios principas yra vienas. Tai yra pasiūloma tokia kaip reketininkų, tokia pasiūloma pagalba vietinėms valdžioms elitoms Afrikoje ir Sirijoje, kad mes jūs apsaugosime nuo kokių teroristų, ar kokių nors perversmų, o jūs už tai duodate mums naudotis dalimi gamtinių išteklių, kuriais jūs esate labai labai turtingi, ar jeigu Sirijoje tai yra energetiniai, reiškia tiesiog srautai, reiškia tie dujotikai, naftotikai, reiškia, kurie tenai eina per tą teritoriją. Ir štai kas, manau, suprato Prigožinas, jis suprato, kad jis neteks visų šitų finansinių srautų kontrolės, kuri buvo pagrindas jo biznio imperijos. Ne Donbasas, ne kas nors kitas, netgi ne trolių fabrikas koks nors, reiškia, bet būtent šitas biznis Sirijoje ir Afrikoje per Vagnerininkus gauti gamtinių išteklių kontrolę labai turtingose Afrikos šalyse šituo. Ir tai jam buvo būtent stimulas sukilti ir patys Prigožino šalininkai, Vagnerininkai įvairiuose informacinėse erdvėse pripažįsta, kad Prigožinas davė jam nurodymą pasiruošti šitam žygiui ir pradėjo svarstyti, kas bus atsakingas už Rostovo užgrobimą, kas bus atsakingas už reidą į Maskvą, būtent porą savaičių iki visų šitų įvykių. Taigi tai buvo nespontaniškas veiksmas, o labai gerai suplanuotas. Bet taigi, Arvidai, jeigu buvo... bet čia peršasi vienas toks iškart klaustukas didelis. Veiksmas, kaip minėt, buvo planuotas. Prigožinas rizikuoja savo verslo interesais milžiniškais, bet staiga, žodžiu, pats žygis, kaip matom, vyksta labai sėkmingai. Tiek miesto gyventojai, tiek sutinka, tiek išlydi, sen, žodžiu, su ovacijom. Jokio pasipriešinimo arba labai minimalus pasipriešinimas kelyje ir staiga likus tiek nedaug, kaip sakoma, kažkoks neaiškios Rusijoje galios, sakykime, taip žmogus, nu taip, aišku, tik tarpininkas, kalbu apie Lukašenką, jį įkalbina viską apgręžti ir baigti šitą žygį. Kažkas šitame visame algoritme kažko trūksta. Du veiksniai yra labai svarbus, kuriuos reikia turėti omeny. Vienas faktorius yra tai, ir aš manau, nuo to priklausė pauzė Putino visos aplinkos, vertinant šitą Prigožino žygį. Tai yra, visi stebėjo, kokia bus situacija pačioj Rusijoje viduje, ypatingai kariniuose daliniuose, ar šie kariniai daliniai be Vagnerininkų palaikys šitą žygį. Ir paaiškėjo, kad palaikė ar vienas ar du pulkai, tikrai pakankamai nedaug. Kita vertus, Prigožino komanda, ar Prigožino komandos vardu kažkas kreipėsi, siuntė SMS, skambino, ragino pažadinti tas miegančias ląsteles Prigožino komandos Maskvoje, kad juos pasitiktų. Ir kažkur trečią, ketvirtą valandą, kaip aš suprantu, tapo jau aišku, kad tos ląstelės miega ir nelabai atsikelia ir tokio prieimimo netgi kaip prostovė prie Dono, Prigožinas Maskvoje negaus. Tai būtent dėl to aš manau, kad kažkur tai apie trečią, ketvirtą valandą drioksteliu vienas po kito pareiškimai ir Dmitrijus Medvedevo, ir Volodino valstybės dūmos, ir parlamentai priima sprendimus, ir okupuotų teritorijų vadovai priima sprendimus, ir Kadyrovas. Visi staiga pareiškia, kad jie prieš Prigožiną ir kad Prigožina sustotų. Bet iki to laiko buvo pauzė. Ką aš suprantu, kad greičiausiai kažkas stebėjo tą situaciją ir suprato, kad Prigožinas neturi tokios paramos, kaip buvo baiminamasi Rusijoje. Tačiau yra vienas aspektas. Bet vis tiek Prigožinas galėjo eiti, galėjo verštis, ir tai tikrai galėjo būti didelis kraujo, reiškiasi, kraujo srautai, iš tikrųjų daug žuvusių, sužeistų, jeigu Prigožinas būtų veržęsis vis dėlto į Maskvą, kaip po tokią. Čia tada yra dvi versijos. Viena versija, kad jeigu buvo kažkokie jo šeimininkai, aukšti Kremliaus bokštai, kad jiem davė komandą eik lauk, reiškia, savo funkciją įvykdy, bet galėjo būti ir kitas dalykas. Prigožino pakeliui, mes čia kalbam apie Lukašenkos sujungimą gale, reiškia, proceso, bet vis dėlto yra informacijos, kad tas derybos su Prigožinu vyko nuolat, iš principo tos derybos prasidėjo netgi
Rostove, kai atvyko gynybos ministro pavaduotojas ir generalinio štabo vado pavaduotojas, su kuriais pasikalbėjęs vėliau Prigožinas pareiškė, kad jisai vis dėlto vyksta į Maskvą ir daro šitą žygį. Bet yra informacija, kad ir toliau vyko derybos. Ir štai čia yra klausimas, kas galėjo būti tas kertinis klausimas, kuris galėjo priversti Prigožiną pasitraukti. Jeigu mes atmetam versiją, kad čia Kremliaus bokštai kažkokie tai ar oligarchai jį reguliavo. Ir aš tada išvelgiu vėlgi tą patį dalyką, tai yra kur Prigožino biznio ir verslo interesai yra pagrindiniai. Ne Donbase ir netgi ne Peterburgė, Afrikoje, Sirijoje. Ir tada įsivaizduokim situaciją, kad Prigožinui duodama suvokti, kad žiūrėkite, aš čia kaip pavyzdį sakau, galima ir kitų variantų. Kažtai žiūrėkit, visi šitie dalykai, kalbant apie Vagnerio komandos pajungimą, reiškia, bendrai Rusijos gynybos ministerijos jurisdikcijo, tai yra ir Putino žmonių kontroliai, neliečia, pavyzdžiui, Afrikos ir Sirijos. Arba tik Afrikos. Prigožinas jaustųsi kaip visiškai išgelbė savo verslo imperiją. Jam leidžiama išvykti į Baltarusiją, reiškia, tapusia paslėpti vėlgi, kokie Baltarusijos vaidmuo, mes galim kalbėti, kad gali būti dvigubas vaidmuo, mes matysime jį, čia dabar sunku tiesiog spėlioti. Gali būti jisai panaudotas provokacijoms daryti, reiškia, prieš kaimininės valstybės, o jos yra labai svarbios Rusijai, tai yra Ukraina ir tai yra dvi NATO valstybės, reiškia, Lenkija ir Lietuva. Ne kokie nors karinius veiksmus prieš, bet daryti provokacijos, kurios Prigožinas ir jo komanda yra pripratę per tą hibridinį karą Donbase, kuris buvo ir to formų yra labai įvairių. Galimas ir kitas dalykas, kad Prigožinas atvyko į Baltarusiją po Lukašenkos, reiškiasi, sparnu ir kad iš ten toliau vystys veiklą Afrikoje. Tai reikės labai gerai stebėti, kas daros Afrikoje. Ar Prigožino komanda ten toliau darbuojasi ir toliau įsisavina tuos gamtinius išteklius, kaip įsisavino iki tol. Ir įsisavino taip, kad kai tik žurnalistai pabandė tuo pasidomėti, tai buvo žiauriai labai nužudyti iš karto Rusijos žurnalistai. Tai ir ta imperija labai slepia šitas paslaptis. Bet vis tik stebėti procesus tikrai galima. Tai čia mes ir matysim, koks tolesnis likimas paties Prigožino. Bet aš netmetu varianto, kad vis dėlto tose derybose buvo kažkas tokio pasiūlyta, ką Maskva, ką Putinas galėjo paskutinę akimirką tik tai sutikti išleisti iš rankų, kaip kozerį pasiūlyti Prigožiną. Ir kas Prigožiną galėjo įtikinti nedaryti šito šturmo Maskvos, be to argumentų, ką mes jau kalbėjom, kad iš tikrųjų jisai pats pajuto, kad jis tos paramos, kurios tikėjosi, Maskvoje neturi. Alvydai, dabar aišku, logiškai peršasi kitas. Tokio demaršo, kaip bežiūrėtum, Rusijoje nebuvo. Bent jau per pastarąjį 30 metų nieko panašaus nevyko, kad kažkokios privačios kariuomenės, žodžiu, judėtų ten beveik 1000 kilometrų ir užiminėtų miestus milijoninius. Kaip tai paveikė, pirmiausia, tai Putino valdžią vietos oligarchų akise, visuomenė matyti tenais irgi kažkokią pasidarė išvadą, nors galbūt neturi tų svertų kaip kitur vakaruose. Ir vakarai, kokiom akim bei Kinija pradėjo žiūrėti į savo, sakykime, šitą priešą ar partnerį, kuris vat, savo teritorijoje nekontroliuoja arba dalinai kontroliuoja vat, tokius procesus. Manau, kad labai stipriai paveikė. Ir čia vėlgi yra tam tikra versija, kad kažkas sako, kad vos ne perversmas ir įvyko, nes Putinas pasirodė kaip karalius nuogas. Nepaisant to, reiškiasi, kad buvo pasiūlytos tam tikros sąlygos Prigožino ir Prigožinas pasitraukė. Bet Putino Rusijos silpnumas, bejėgiškumas buvo absoliučiai toksai akivaizdus, kad iš tikrųjų 30 metų po Kremliaus pučo nieko panašaus nebuvo, kad ginkluota asmenų grupė įsiverštų, užimtų Rusijos labai svarbų miestą, Rostovo prie Dono, pietinės karinės apygardos centrą, ten suimtų porą generolų, užimtų visus pastatus, bendrautų su žmonėm, kurie žmonės jos priimtų vos ne kaip išvaduotojus nuo Putino režimo, ir tai nėra tie liberalų, reiškiasi, kariai, kurie, reiškia, iš Ukrainos teritorijos atėjo į Brianską ar Voronežą, ne, čia atėjo Prigožino, reiškia, veikėjai, sėstų į karinę koloną kelių tūkstančių, važiuotų niekieno netrukdomo, pakeliui numuštų, dabar jau ukrainiečiai sako, kad 7, reiškiasi, karinius lėktuvus, surengtų susišaudimus tarpusavį,
atvyktų į Maskvą ir gautų amnestiją. Tai iš tikrųjų tokios situacijos nebuvo. Nebuvo, sakyčiau, Rusijos istorijoje nuo Kornilovo maišto laikų, 1917 metų rugpjūtį prieš laikinąją vyriausybę, kurią Kornilovas laikė labai silpna ir negalinčia atsilaikyti. Ir visi tą matė. Taip, Rusijai buvo lokaliniai reidai. Tai yra Kaukaze, tai yra galsus Basajevo reidas į Dagestaną, kiti panašus, bet tokio per visą Rusijos teritoriją nebuvo. Ir tada tikrai visi suprato, kad Putino Rusija, kad Putinas yra labai silpnas, kad Putino Rusija yra labai silpna valstybė. Ir aš dabar po šitų įvykių netmetu variantų, ir aš netgi duodu kokį 70-80%, kad po 24 metų nebe Putinas bus Rusijos vadovas. Dabar tada kyla klausimas, kas tada tuo gali būti suinteresuotas. Ir čia yra labai sudėtingi žaidimai. Tuo gali būti suinteresuoti dalis Rusijos politinio elito, bet nebūtinai tie, apie kuriuos mes dažniausiai kalbama kaip opozicija ir tame tarpe opozicijos oligarchai, kurie, kaip Leninas, reiškia, 17 metais sužinojo per revoliuciją būdamas Šveicarijoje, taip jie irgi yra vakaruose daugiausiai. Ir gali tik tai iš tenai stebėti įvykius, kas ten daro ir reikšti savo paramą. Bet gali būti suinteresuoti ir tam tikri išorės žaidėjai. Ir išorės žaidėjų labai svarbiu aš laikyčiau Kiniją. Vis dėlto yra labai svarbus faktas, kuris Lietuvoje buvo praktiškai nepastebėtas. Nes Lietuvoje mes nuėjom tokio labai primityvaus požiūrio į Kiniją, ar reiškiasi ir Kinijos užsienio politiką regione tokiu principu, kad štai Kinija yra blogis, autoritarinis režimas, mums neįdomu, mes ekonominių ryšių neturėsim, mes dirbsim su Taivaniu, reiškia, ir aplamai ta Kinija visai nesvarbi. Kinija vykdo labai įvairią politiką, apie tai galima dar atskirai kalbėti, nes aš šituo dalyku domiuosi jau ne pirmosius, ta prasme, metus. Ir Kinija jau buvo pasikvietusi Rusijos premjerą Mišustiną žvalgyboms, žvalgytuvėms. Kad jisai atvyktų, kad jį pasižiūrėtų Kinijos valdžia, įvertintų, ar tinka. Iš tikrųjų, toks labai įdomus dalykas. Putino Rusija sukūrė vasaliteto situaciją Kinijos atžvilgiu. Ir pas Putinas yra vasalas, kurį iš principo ne tik tai vietinė elita gali nuimti, bet gali įtakoti tame tarpe ir Kinijos veiksmai. Iš čia kyla labai įdomus klausimas, kodėl Lukašenka. Visi juokiasi, sako, ko čia tas Lukašenka, prie ko čia o Lukašenka. O jisai su Kinija turi kodėl pakankamai gerus santykius. O Lukašenka yra, kaip sakyti, nu, papildomas variantas Kinijos šitam regione. Kinija veikia per keletą valstybių. Ir tą mes turėtume labai gerai suprasti. Kinija kalba apie tą gražią partnerystę su Rusija, visą kitą. Nors ten yra tiek daug plyšių, kad vėlgi atskirą temą reikėtų panagrinėti. Bet taip pat Kinija turi santykius tam tikrus su Lukašenka. Atskirai Lukašenka įtikino Kiniją, kad jisai galėtų būti čia kuo nors naudingas. Kinija turi, pavyzdžiui, santykius labai svarbius su Kazakstanu, per kuriuos irgi iš dalies įtakoja Rusija per tą Kazakstano tokią savarankišką poziciją. Aš netgi skaičiau, kad Lukašenka atsigavo po tokio labai didžiulio smūgio prieš keletą metų, kai išėjo demokratinė opozicija, žmonės tiesiog į gatves ir visą kitą, ne tiek Putino pagalba, kiek Kinijos pagalba. O aišku, ir vienu ir kitu, bet Kinijos lygiai taip pat. Tai štai mes ir atsirandam situacijoje, kad Rusija tampa, Putinas norėjęs nueiti nuo to, kad Rusija nebus vasalų, Europos, vakarų ir panašiai, iš principo žingsnis po žingsnio atidavė įtaką ir kontrolę savo valstybei Kinijai. Aš čia pasakysiu vieną faktą, tiesiog labai tokį įdomų. Nuo birželio pirmos dienos, faktas, kuris visiškai neįvertintas Lietuvoje, nuo birželio pirmos dienos Vladivostoko uostas Rusijai yra Kinijos vidaus uostas. Tai čia tik tiesiog detalės, reiškiasi. Ir tas sustarimas yra parašytas Rusijos aukščiausios valdžios, reiškiasi, lygmenyje, ir taip viskas veikia. Tai čia ir daugiau tokių yra niuansų, ką daro Kinija. Tai štai Kinija, aš netmesčiau variantų, kad kadangi Kinija turi ypatingą santykį su Lukašenka, tai gali būti, kad Lukašenka jau atnešė žinę ne be Putino, o Kinijos vadovų. Ir kodėl tada Kinija yra svarbi? Todėl, kad Kinija šiandien yra viena įtakingiausia Afrikoje valstybė. Todėl, kad Kinija daro tą patį, ką daro Wagneris, reiškia, Afrikoje. Tai yra išstumė maksimaliai kiek įmanoma vakarus iš labai turtingų
gamtiniais ištekliais Afrikos valstybių. Tai štai aš tiesiog įsivaizduoju tokią situaciją. Jeigu Lukašenka perdavė žinę, tiesiog čia kaip teorinis variantas, kaip mano prielaida. Lukašenka perdavė žinę Prigožinui ir pasakė, kad Kinija nepatenkinta šituo ginkluotu maištu. Ir laikas eiti, nes kitaip nukentės tavo finansiniai interesai Afrikoje. O be jos Kinija šitos dalykus gali padaryti. Ir štai tai galėjo būti dar vienas papildomas aspektas, kodėl šitas Prigožinas galėjo atsitraukti. Aš net metu ir kito dalyko, kad mes čia kalbam apie tai, kokius Europa turi santykius su įvairiais oligarchais, bet Europa ir vakarai labai stipriai izoliavo vakarų oligarchus tiek, kad jie net nežinojo, kur skristi, nes nelabai galėjo kuris skristi toliau, reiškiasi, po sovietinės erdvės. Nu, dar į Turkiją, reiškia, kai jau manė, kad čia gali būti perversmas, reiškia, ir tą rodė. Kur jie bėgo? Į Peterburgą bėgo, reiškia. Į labai tolimą, reiškiasi, užsienį, reiškia, nuo galimo viso šito perversmo. Tai aš netmetu varianto, kad per tą laiką, kai Putinas mezgė intensyvius santykius su Kinija, politinius, karinius santykius ir kitus, tam tikra dalis oligarchų, nes jiems reikėjo tų pačių Kinijos finansinių srautų, reiškiasi, kreditų ir kitų, nu netgi sakoma, kad Krymo tiltas iš principo pastatytas yra iš Kinijos kreditų, reiškiasi, ir be Kinijos pagalbos nebūtų pastatytas tas garsusis Putino tiltas, galėjo užmėgti irgi santykius su Kinija. Tai šia prasme, netgi pasakius, kad čia Kremliaus bokštai sukilo tam tikri, tai dar nereiškia, kad tik Kremliaus bokštai sukilo prieš Putiną. Kad tai galėjo būti pakankamai gudris diplomatinis ėjimas, dalyvaujant ir tam tikroms išorės valstybėms, dalyjant jau procesus Rusijai, kaip toms valstybėms atrodo. Ir tai vėlgi priklauso kyla nuo to, kad Putinas savo veiksmais padarė Putino Rusiją labai silpną valstybę. Ir tada įvairios įtakos gali, ta prasme, prasidėti. Aš net atkreipčiau dėmesį labai įdomų momentą, kad iš tikrųjų kai kurie Vagnerininkai galvojo, kad jie Rostove įkurs, spėkim ką, Pietų Rusijos Respubliką. Reiškiasi, jam taip patiko šitas kūrimas, reiškiasi, atskirų tokių respublikų Ukrainos teritorijai, kad jie jau nebemato skirtumo. Ir kad jie gali įkurti Rostovę, Pietų Rusijos Respubliką. Ir vėliau jie pyko, reiškiasi, ant Prigožino, ar kaip ten vėlgi viešoje erdvėje buvo tam informacija. Tai kodėl? Tai mes Rostovą užėmėm, tai kurkim čia Pietų Rusijos Respubliką ir būkim čia karaliai. Ir tegu ta Maskva ką nori daryti. Ką girdėjome, reiškiasi, Rostovo gatvėse? Žmonės susitinka ir bendrauja su Vagnerininkais. Ir man pačiam persiuntė šitą video tokį siužetą. Ir tų Vagnerininkų klausia, tai ko jūs čia pas mus? A tai kodėl? Tai eikit į Maskvą. Taigi ten sako, eikit, mes jūs palaikysime, ten reikia tvarką daryti. A ką čia pas mus? Čia mes kaip nors surasime su jumis bendrą kalbą ir čia mes sutvarkysim, reiškia, visą tą. Tai štai atsiranda labai didžiulė problema Rusijos viduje su galima decentralizacija ir, sakyčiau, po šito įvykio aš nebeatmesčiau variantų, ką anksčiau truputį skeptiškai reagavau, kad Rusija gali ir žlugti kaip valstybė tokia, kokia mes žinome, ir vėlgi tai atsitiktų ne dėl kokių nors vakarų šalių įtakų ir panašiai, o tai atsitiktų visų pirma dėl Putino Rusijos politikos. Alvydai, pačiai tada pabaigai, kokie artimiausi jūsų nuomonė galėtų šito proceso, kuris prasidėjo vystymuose kažkokie etapai dėtis? Ar jūs matot kažkokius, nežinau, tasme, valdžios pasikeitimo etapus, kurie galbūt ateis, ar Kinijos tos pačios didesnė ranka. Ko laukti artimiausioje ateityje? Manau, kad stebėkime Mišustino premjero elgesį šitoj situacijoje. Stebėkime tų asmenų, kurie laikė anksčiau save Putino aplinkos. Tai yra Patruševo, Naryškino, Volodino elgesį. Stebėkime oligarchų, brolių Rotenbergų, Kovalčiukų ir kitus, tai yra viso Putino aplinkos elgesį. Ar jie susitelks ir bandys telktis kažkaip tai Putiną palaikyti, ar jie pradės žvalgytis aplinkui. Toliau, stebėkime Rusijos kariuomenės elgesį mūšio lauke Ukrainoje, nes kaip rodo vėlgi ta pati patirtis, vėlgi istorija negali kartotis, bet vis dėlto tų pačių 1917-18 metų
Tai štai po nepavykusio Kornilovo žygio, generolo Kornilovo žygio į Sankt Peterburgą, prasidėjo visiška totali demoralizacija Rusijos kariuomenės, kuri jau buvo aišku ir prieš tai. Tokia demoralizacija neįvyksta iš karto, ne per vieną dieną, ne per savaitę, ne dar. Stebėkime kelių mėnesių laikotarpį, kaip atrodys Rusijos gynyba Ukrainoje, ar ten neatsiras tos vadinamos demoralizacijos tendencijos. Stebėkime įvairius pareiškimus, toj pačiu Rusijai, įvairių veikėjų dėl požiūrių į tą karą, kuris vyksta, nors aš manau, kad vis tiek ir Rusija, ir vakarai toliau stebės visų pirma, kas vyksta pačiame mūšio lauke. Bet vėlgi yra galimi įvairių žingsniai ir vėlgi aš čia priminsiu Kinijos tam tikrą vaidmenį, kodėl aš esu labai labai stipriai skeptiškas pastarojį kokią pusmetį apie tai, kad Putinas gali panaudoti branduolinį ginklą, nors pats esu būnu dažnai Ukrainoje, apie kurią ir kalbama, apie tai, kad čia gali būti panaudotas taktinis branduolinis ginklas. Tol, kad Kinija pasakė aiškiai, kad jokio branduolinio ginklo negali būti panaudota. Ir aš suprantu, kad Putinas tą suvokė labai aiškiai, kaip savo signalą, kaip komandą, kad tai iš tikrųjų jokių būdų negali būti. Kiti dalykai gal gali būti, Kachovkos elektrinė gali būti susprogdinta, dar kas nors gali galbūt susprogdinta, O kaip, bet ne... o kas liečia atominės elektrinės kažkokį tai... Manau tas pats. Eina kalba, reiškiasi, apie branduolinio, reiškiasi, užterštumo faktorių visame regione. Aš netgi jau mačiau tam tikrą informaciją, baisų nepastenkinimą, nes Kachovkos elektrinė, kuri šiaip atrodytų ir užtvanka, galėjo atrodyti kaip visai, vieną elektrinę, kitą užlyja, visą kitą, bet įsiklausykime į faktus. Tai yra 500 tūkstančių kvadratinių kilometrų vienos derlingiausių pasaulyje žemės ūkio produkcijai auginti. Tokius faktus aš mačiau. Gal kas nors sakytų kokius kitus, bet faktas. 92 procentai reiškia, šito Chersono srities, pačios derlingiausios žemės. 72 Zaporižės srities, ten kažkiek Dniepro srities, sunaikinta Juodosios jūros, reiškiasi, klimato ir ekologinė visa zona ir panašiai, paveikianti jau ir Krymą tą patį, ne tik tai Ukrainos teritoriją, bet ir okupuotą Krymą ir dabar jau Bulgarija, Rumunija gal gali ateiti netgi prie Turkijos krantų, reiškiasi, ir panašiai, ir panašiai. Ir čia gali atsirasti ir kiti signalai, kad atleisk, ir tokių dalykų neturi būti, nes jie labai stipriai veikia bendrą politinį klimatą. Kas Kinija yra svarbu? Kinija yra svarbu, kad jos ekonomika vystusius, ir, o dėl karo, kuris vyksta, Rusijos karo prieš Ukrainą, ekonomika yra suduodamas smūgis tame tarpe ir Kinijos smūgis. Kinijai svarbu, kad nebūtų branduolinio karo, nes branduolinis karas gali sunaikinti absoliučiai, reiškia, visus. Ir šeina tos pastangos, reiškiasi, taikos stabdyti tuos dalykus, bet aišku, Kinija palaikydama Rusiją sako, kad tos teritorijos, kurios ten buvo, tai gal ten jau tai pačiai, reiškia, Rusijai ir priklauso. Bet mes šituos faktus ir Kinijos, ir Afrikos šalių, ir Arabų šalių, ir Turkijos, mes visi turėtume suprasti ne tik tai kaip faktą, kad yra įtakojama Ukraina ir vakarai, bet kaip ir faktą, kad Putino Rusija įvairiais galimais pjūviais, net ir turėdama tokius galingus branduolinio ginklo užtaisus, reiškiasi, ta prasme, tiek daug atsargų, iš principo praranda globalinio žaidėjo poziciją, kokią Putinas ir matė Rusijai ir tampa vasalų, reiškiasi, Kinijai. Ir yra priversta derėti su tokiam valstybėm kaip Turkija, Arabų kraštai, net ir ieškoti kažkokių išėjimų į tas pačias Afrikos valstybės, kad Putiną palaikytų. Taigi mes matom visiškai stipriai pasikeitusią, reiškia, geopolitinę situaciją. Ir aš manau, šių paskutinių dienų įvykiai šitą geopolitinę situaciją dar labiau kreips ta prasme. Įmant situaciją, pavyzdžiui, kad tam pačiam BRICS'e Kinijos vaidmuo bus daug, daug stipresnis negu Rusijos ir kad į Rusijos, tai visų pirma, bus turima omeny Putinas. Taigi, jeigu kokie nors Kremliaus bokštai dalyvavo šitoj situacijoje,
tai gali būti, kad jie šovė ir patys savo į koją, nes klausimas yra, ar net jeigu kitas žmogus ateitų po Putino po 2024 metų, ar jis sugebėtų Rusijos valstybę pastatyti, nu, net nežinau čia, apie kokį lygį galim kalbėti, bet reiškia, bent jau tokią valstybę, kuri kontroliuotų visą savo teritoriją, pavyzdžiui, kaip po to. Ir taip, gali būti, mes matome tiesiog Rusijos žlugimo pradžią ir galbūt mes pasakysime, kad taip, mes sakytume tikriausiai, kad karas Ukrainui, ekonominės sankcijos, reiškia, padėjo pradžią, bet mes tikriausiai kažkuriuo metu turėsime pasakyti, kad ir šitas Prigožino ginkluotas maištas buvo labai stiprus smūgis Putino Rusijai, o galbūt ir Rusijos imperijai bendrai. Alvydai, kaip visada, dėkui Jums už tokį pjūvį. Galbūt aš net nebejoju, daugumai bus tikrai netikėta išgirsti šitą Kinijos faktorių ir kaip tai siejasi su Rusija ir per Afriką ir visus tos verslus. Tai kaip jau minėjot apie Kiniją, manau, mes Jūs kada pakalbėsim atskirai, nes čia tikrai įdomi tema ir jos aktualumas vis auga ir matyt auks, nebent kažkas pasaulyje įvyktų dramatiško. Tai dėkui Jums už skirtą laiką sekmadienį, ačiū visiems, kurie mus žiūrėjot ir ką, iki kitų kartų.